tiesą pasakius, net pamiršau turbūt, kokia problema buvo. Net panašiai problema. Nes supratau, kad tai nebuvo problema, yra visai kiti dalykai. Atradau kitus dalykus. Reiškia, keičiasi gyvenimo vertinimas. Supratimas galbūt nevertinimas. O savijauta? Savijauta? Šią akimirką tai euforijoje. Šią akimirką jaučiuosi puikiai. Kai įkrisiu į kasdienybę, matysim, kaip bus, kaip pavyks pasinaudoti. Ar bijai? Ne. Ne, įdomu.